Labas rytelis, kolegos. Darom pagaliau šitą video, kurį žadėjom padaryti jau kokį milą metų. Tai pristatysim savo Beną. Pradėsime nuo atsisėdimo, nes taip susilenkus pareina nugarą pareis net 23 būnant tuoj pat. Tai vad mes turim tokią savo šaunę kėdę, labai patogią. Ir va, ir yra tobulas aukštis ir dar net aukštesniems nei 1,65 m žmonėms. Tai pristatome mūsų virtuvės kambarį pirmiausia. Čia yra kriauklė ir daugiau nieko, kaip ir matot, muilo šiek tiek turim. Jo, mes taip išlaiko minimalistiškai. Jo, bet čia yra tokia kelionės konfiguracija, sakykime, virtuvės. Vat, kai važiuojame, tai viskas taip atrodo, nu tik tai dar plovikliai būna įmesti į kriauklę. Jo, ploviklius sudedam į kriauklę, kad jie netraškėtų ir mes nenorėjom prisidaryti kažko ant stalo, nes žiauriai apkrauna erdvę. Ir šiaip labai mažai tos stalviršio erdvės yra, tai mes kaip specialiai nemontavom nieko, kad būtų jos kuo daugiau, kai reikia. Nes čia naktį patampa naktinis staliukas, viskas, ko reikia. Tai va, tai kai pradedam daryti valgyt, dažniausiai aš, tai pasiemam va iš čia viryklę. Jinai paprastai neužstringa tenais kažkur. Dabar užstrigo. Dabar užstrigo kaip tik. Nei karto nėra užstrigus savo. Va, pasidedame čia, arba čia, kur patinka, žodžiu, pagal situaciją. Džiaugiamės, kad viryklės netvirtinome, nes pirminis variantas buvo viryklę tvirtinti čia, bet pamatėm, kad per keliones, kad žiauriai dažnai norės išsimti stalą ir tiesiog gaminti kažkur vat lauke. Jo. Tai tada išsitraukiam dujas savo, prisidedam, arba tinuką prisipilam vandens, verdam, keptuvę puodą, ką norim ir va. Kriauklę naudojame šitaip. Vat čia Monikos yra nekenčiamas dalykas, man kažkaip netrukdo. Jinai nori dėti automatinę pompą, siurbliuką kažkokį. Bet kol kas yra va taip, yra tokia jūrinė laivinė pompa, tu ją spaudai ir plaunės rankas. Arba indus. Jo, man labai nepatinka šitas dalykas, nes reikia atsistojus susilenkus būti, aš noriu sėdėti, nes man skauda nugarą. Taip va, nes Monika yra tokia senutė su nugaros problema. Tada čia yra mūsų jau antrasis šaldytuvas, pirmasis nepasiteisino, kaip žinote, ir dabar įsigijome tokį, radome depą, labai esame patenkintos. Jis veikia nuo 20 ir nuo 12 voltų, turi šaldymo ir šildymo funkcijas ir veikia 3 režimais, tai žemas, vidutinis ir aukštas. Žemas naudoja 6 vatus, vidutinis 21 ir tas jau stipriausias apie nedolį 50. Tai mums liuks yra, nes yra pakankamai daug vietos jame, va, telpa net 6 1,5 litro bonkės, nu čia matot maždaug pagal daiktus, kas čia gali sutilpti. Va, dvokės sūris Monikai. Tai va, tai telpa pakankamai daug dalykų ir kadangi jisai yra toksai kaip šaltkrepšio biškį principų veikia, tai jisai dar ir gerai neblogai palaiko tą šilumą, nes labai storos sienos, izoliacijų daug visokių ir taip toliau. Tai va, kelionės metu, kadangi jau rodom kelionės konfiguracijai, mes turime tokius labai juokingus. Nu kodėl, bet jis veikia. Nu gal ir nelaikinas. Tokį labai juokingą. Tikrųjų dalyką čia yra nukrypta nuo mūsų nepasiteisinusio lango uždangalo gumytės tokios. Ir susiuvau antrą galą. Užkišam tą gumą va čia va tokią sukabintą. Užkabinam tą staliuką, kad jisai netabaluotų. Šaldytuvą čiučiut arčiau. Užkabini. Opt. Kelionės konfiguracija. Ir tiesiog idealiai laikosi šaldytuvą savo vietoj. Neslidinėja, būna vietoj. Nu tiesiog. Fantastika. Žiauriai paprastas, bet tobulas sprendimas šiai problemai. Nu, dabar galim parodyti tą stalelį. Nu va, ir tada, kai sustojame, turime tokią labai gerą besisukiojančią sėdynę, kurią mes ir išnaudojam.
Tai vat taip, kai nenori autis batų, tai pereini į priekį, susėdi. Čia biški, nežiūrėkit. Čia bardakas reikia. Čia tokį vat patraukį, pilnai atsilaši, labai patogu šitaip sėdėt. Tokį vat čia paspaudi dalyką, pradedi suktis. Apsisuki, ne iki galo. Kas trukdo? Pasikeli stalą, Taip. nes atsisukus jau nebepasikels. Pasikeli stalą, iš va čia išsitrauki koją. Turim tokią prisukamą koją. Va. Ir tada tik reikia pajausti ten, kur užsukti Dabar kol žodžius. Gabrielė pataikys, jai kažkaip sudėtingai būna. Va, žodžiu, čia suki ir prisuki. Ir tada pasiemi, tai yra nepasiemi, jau paprašai, kad jau Monika atneštų kompą, nes jeigu iki šiol neatsineši, jo čia nais, tai jau dabar biški komplikuota darosi išlipti iš čia. Aišku, galima, čia vaikščiojame, mes arba lendam per apačią, bet jo. Atsineši kompą ir ta. Taip. O kai čia dirbame, tai šaldytuvo visai patogu yra čia pasidėti. Ir tada stengtis tik neuždengti ventiliacijos, aišku, bet va taip kojelės išsitiesti. Tiesiog apie viską pagalvota, ne? Viskas atlieka 3 funkcijas minimum, visi daiktai. Ir dabar pristatysim jums vandens bakus, tokia techninė mikropusė labiau, kad jau čia atsidarėm. Čia yra švaraus vandens bakas, vat žarnelė įeina, paima iš čia ir va ten yra nešvaraus vandens bakas. Ir mes jis pripildom kažkur iki čia, kiek čia dabar yra čia. Biški mažai. O jėzus jau reiks biškus, kažkaip daug vandens naudojam. Iki čia va papildom ir, ir kitas iki tiek visi pildo, tai jau kai būna pilnas, jau mums biški yra reikalų pavilgti. Jo, mes taip stengiamės po pusę, nes sunku nešti tiesiog. Jo, tai stengiamės taip labai nepripildyti. Tokie čia tie ir įrengimai. Va dar yra prie kiekvienos spintelės va tokie magnetukai, kurie dar prilaiko papildomai. Tai visos spintelės laikosi su šitais magnetukais labai gerai. Ta prasme, nėra, kad atsidarius būtų kažkuri. Apart šitos, nes čia, aišku, ant posūkio tie bakai biški pradeda čiuožti ir spausti tas duris, tai šitom durelėm mes dar turim papildomai kabliuką, va čia užkabinam ir tada laikosi jau visiškai tobulai. Ten yra kojų ir stalų vieta. Jo, čia yra koja padėta, čia turime stalą lauko išlankstomą laikome. Taip pat langų uždangalus ir va čia yra, mano mama pasiūlo tokį žiauriai mielus krepšelius. Aš parodysiu iš kitos pusės. Ir kitą dar ten turim, arčiau matysis. Tai čia visokius laidus laikom, telefonus kelionės metu tokias, pat grinai laidų, adapterių ir taip toliau vieta. Čia yra 2 rozetės, kurias dažniausiai drožiam iš viso mikro, iš visų rozečių, nes tiesiog kraunam telefonus, kompus važiuodamos. Ir jos daugiausiai būna naudojamos. Ten dar yra priekinio lango uždangalas padėtas. Čia tokie bardakėlis ir, ne bardakėlis, čia tiesiog uždangalai, langų stalas ir techniniai reikmenys šitą maišelėje. Tai va, labai ilgai šiaip vargom, kol suradom kriauklę tokią mažą, kaip matot, ta prasme, jinai, rankos tipo telpa ten vieną lėkštę, vieną bliudelį gali pasiplaut. Puodą jau toks iššūkis būna išplaut, tai dažniausiai einam puodus kažkur kitur plaut, jeigu kempinge kokiam esam. Va, tai šiaip sunku tokių mažų kriauklių rasti, nes standartas būna 40 comų minimum plotis. Tai čia kas yra visas mūsų stalviršius, tai aiškiai mums to yra per daug, per didelė. Tai šitos pakankamai ilgai ieškojom kriauklytės ir galvojom bus per maža, bet jinai tiesiog tobulai čia pritiko kažkaip. Tai prieš gal darantis mikrą, sakyčiau, reiktų gal pasiplanuoti, tai biški susiras iš anksto tą kriauklę. Mes tiesiog nelabai turėjom laiko, labai norėjom išvažiuoti, tai neturėjom laiko daug ir planuoti. Tai va, čia užuolaidėlės turim, virtuvė užsidengė. Oi. Dabar kelionės konfiguracija matome. Va, užsidengia ir nieks čia nemato nieko. Tai dabar galim keliauti į miegamojo kambarį. Va, kėdutę galime
supakuoti čia naisva padėti į savo vietą, jinai eina. Taip. Tai čia turim tokią spintelę, kur biški daiktus laikom, tašes. Čia yra indai visokie ir įrankiai, o čia tiesiog kiekvieni namai turi tą vieną lentyną, kur net negali apibūdinti, kas ten yra, nes ten yra tiesiog viskas, kas niekur kitur netinka. Ta prasme, nuo odų žvakių, degtukai, lauktuvės, vloginimo prietaisai, fotik, siuvimo renginys, servetėlės, nu tiesiog viskas, ko nori. Tai visi turim tokią lentyną. Čia vat viršui dar laikome savo saulės bateriją, kurią pasidedam ant priekio, kai važiuojam ir tada krauname prietaisus. Va, o čia yra mūsų pagrindinė rūbų spinta. Prieikite arčiau, kviečiame jūs. Va. Daug čia visko. Čia yra tokie sudėti šiltesni rūbai, ten kuprinės, vaistai. Atleiskite už bardakėlį, bet tikime, kad ne vieno iš jūsų spinta atrodo dar blogiau. Tai jau prašom neteisti čia mūsų. Va, čia yra mano rūbai ir kosmetika ir čia yra mūsų abiejų krepšys toksai visoks, labiau mano. Čia yra Monikos spinta, čia yra knygos, kurių dar nepalėtėm nuo kelionės pradžios. Visada pasiemam knygų, bet kažkaip niekada mes jų neskaitom, nes nėra laiko. Va, Lidlo maišas, nes kai eini šopintis, tai patogu įsidėti į maišą viską, kad nepirkti naujo, mes taip mėgstame ekologiškai. Ir vėlgi tie patys magnetukai, kurie puikiai laiko čia viską. Va. Stoglangio demonstracija. Turime instaliavę šiaip, mūsų tokiose mašinose nelabai būna stoglangių, tai turime instaliavę stoglangį, didžiausią kokį radome. Atsidaro tinklelis, kuris yra skirtas nuo mūsų. Va taip, galima vieną pusę, galima kitą pusę, va, galima abi, galima nei vienos. Va. Jeigu nestipriai lyja, tai neprilyja į vidų, net ir atidarytas. Jeigu jau tik tai stipresnis lietus, tada jau reikia užsidaryti, nes prilis. Čia turime jungiklius lempučių mūsų, va. Va. O čia turime tokį dalyką, atjungimą ir prijungimą krovimo mūsų salono akumuliatoriaus nuo mašinos generatoriaus. Tai dabar jisai yra vat, išjungtas, ta prasme atjungtas, kad mūsų visa sistema elektros nevalgytų energijos iš mašinos akumuliatoriaus ir kad užsivestume po to. O kai važiuojame, mes tada va taip pasukame ir salono akumuliatorius pradeda krautis nuo mašinos generatoriaus nuo važiavimo, kas labai šiaip pasiteisino, nes žiauriai greit pasikrauna. Nu va, dabar parodysim dar biškį daugiau savo bardakėlio. Taip gražiai uždengta buvo. Va, dabar jau nelabai gražiai. Čia turim tokių porą dalykų. Laidai, visokios šluotos, ten pakelimai, tokie techninis krepšys. Čia turim antifrizą, ledukas, tada turime saulės dušą, kuris prisipildo ir tada prausėsiu labai neblogų spaudimų. Va, čia turime biškį popieriaus, turime tokius ormaišius, kuriuos prisipučiam ir gulim kaip gultose. Va, ir tada galim eiti į kitą pusę, parodysime. Ta pusė tokia biški ūkinė labiau, ne paradinė. Turime batų krepšį, labai pasiteisino, kad nusipirkom dar vieną, nes į pirmą kelionę išvažiavom be jo. Ir čia mėtės batai pirmyn ir atgal ir maišė mums atitraukti lovą. Čia yra mūsų elektros sistema visa. Inverteris, pakrovėjas, akumuliatorius arklinis. Va, čia turime visokių mašinos taisymo ir pagalbinių dalykų mašinai dėžė, tai kompresorius, siurblys, antifrizas, tepalai, tempimo virvė, padangų taisymo rinkinys, ir dar ten visokių dalykėlių, atsuktuvų, turim visko. Va, čia turim skėtis nuo saulės tą paplūdimio, čia yra mūsų kėdės, kurios išsiskleidžia ir tada sėdim prie to stalo, kur priekį turim. Va, čia vat yra įsijungia mūsų lemputės, dabar aišku nelabai gal matosi, kaip jos įsijungia. Ir čia yra tas kitas krepšelis dalykų, laikymo, kurį mano mama padarė. Tai čia visokie, vonios tokie
reikalaišukus su šampūnai. Su veidrodėliu. Va ir taip toliau. O čia turime veidrodėlį išsitempinti. Galima pasižiūrėti į save iš vienos, iš kitos pusės, iš kurios tik norite. Ir žinoma, platatuškės. Taipogi čia dar yra dvi elektros rozetės, kad vakare, kai guli lovai arba naktį gali čia krautis. Va. Ir tada turime užuolaidas, kurias darė Monikos mama. Va. Štai uždengiamus naktį nuo vagiukų. Ir dabar galime eiti į priekį, parodysim visiems turbūt įdomiausią dalyką, tai kaip išsiskleidžia lova. Tai išskleisim lovą. Šiaip dažniausiai darom tą procesą dviese, bet kadangi dabar vieną filmuoja, kitą šneka, tai pasistengsiu vieną tą viską padaryti. Va. Paprasčiausiai aš būnu čionais, Monika iš galo, kai galima atsidaryti tą bagažinę, nes kai tu tiesiog aikšteliai kažkokioje ir aplinkui vaikšto žmonės, tai nėra žiauriai malonu atsidaryti ir tenais rodyti visiems, ką turi. Tai šita pagalvė pilka dažniausiai būna ir taip ant vairuotojo sėdynės, nes mums lengviau sankabą pasiekti su ją už nugaros. Šitas imam irgi dedam į priekį. Va, pledą. Nuimam į priekį. Krūva daiktų. Čia krūva, bokštas daras daiktų. Va, viskas tada eina čionais į šitą pusę. Ne, tai trauk. Kaip čia mes darom? Jo. Biškai pamiršo Gabrielė. Biškai susijaudinimo atleisti. Tada įsitikinam, kad papačia va čia vidury yra laisvas takas ir tai kojai eiti ir kad niekas čionais netrukdys, už nieko neužklius ir nesulūš. Ir tada tiesiog prisitvirtinę va tokius esam dalykus ir traukiam. Vieną kartą būna lengviau, kitą kartą sunkiau, dar priklausomai nuo to, ar tenais įstringa kokia nors va, pledas tenais yra įstrigęs. Tai nėra, kad labai taip jau lengva visada būna, bet kartais biškai pasinervuojam. Pašuntam. Va, ištraukiu, dabar jau gerai. Iki va šitos va spintelės. Va. Čionais yra toksai specialiai Čia viskas buvo dalykas padarytas. Va, iki galo išsitrauki. Imi tą čiužinį, kuris ant viršaus yra. Čia padedi. Va. Numeti tas. Ten dažniausiai žmogus stovintis paima kaldras, pagalves. Imi tada šitą. Papačią dar turim pledą dabar, nes jau kai bus šalta, tai nuklosimės jį ant viršaus, bet kol kas tai papačią dar nereikalingas. Va. Išsitiesi paklodės. Nu čia pagal nuotaiką arba gražiau, arba prasčiau pasikloji lovą. Va, kaldra. Pagalvės. Pagal nuotaiką irgi dedam galvą arba toj pusėj, arba šitoj pusėj. Jeigu būna karšta, dažnai būna, kad čia galva, nes tada arčiau biški geriau eina šitas oras nuo stoglangio arba biški durys būna pravertos. Tenais biški naktim girdisi inverteris, tai čionais irgi būna geriau dėl to. Nu tai žodžiu taip, pagal situaciją pažiūrim. Ir tada dar prieš miegą darbas būna uždaryti visas, užeikit. Darbelis būna uždaryti visas užuolaidas. Tai aš čia nežinau, aš dar galvoju, kad būtų galima padaryti tokias pačias vėlutes ir apačioj, kad jos tiesiog visą laiką va taip va slankiotų ir būtų patogiau. Bet kol kas dabar yra va taip va. Nusiėmė tos magnetukus, pirkom Jyske, jeigu kam įdomu. Ne reklama. Niekas nemoka už tai. Va. Paėmi čionais prikabinė. Gerai, kai name yra daug metalinių detalių visokių va. Viskas prie visur kimba. Voilà. Ir susileidžiu, aišku, dar patikrini, kad vėlgi ten nieko nėra užkritę per naktį. Ir va. Ir tada... Na ir va. O čia yra patogiausias sėdėjimas mikre.
labai gerai kojas užkelia, čia labai gerai atsirimt. Tiesiog tobula. Tai tiek.